Vienas didžiausių pasaulyje menų festivalių Slavenski Bazar visus neabejingus menui, muzikai ir dailiai jau 24 kartą pakvietė į daugiau nei savaitę trukusią šventę. Kiekvienais metais festivalis sutraukė vis daugiau dalyvių ir tampa vis populiaresnis. Šiemet jame puikavosi net 41 valstybės vėliavos. Festivalio programoje buvo daugiau nei 100 įvairių koncertų, spektaklių, parodų, gatvės menininkų pasirodymų, o renginiuose apsilankė per 150 tūkstančių žmonių. Beje, šiemet pirmą kartą įgyvendintas interaktyvus projektas – gatvės meno šventė, kuri po atviru dangumi subūrė aktorius, dailininkus, poetus, dainininkus, muzikantus, teatralus iš skirtingų šalių. Šiuo metėje meno šventėje visi festivalio svečiai turėjo puikią galimybę išvysti žymių ispanų menininkų Pablo Picasso ir Salvadoro Dalí parodas. Juose buvo pristatyti 225 tapybos, grafikos ir skulptūros darbai. Beveik visas festivalio dienas ant teatro scenų galima buvo išvysti ir įvairių šalių trupių pasirodymus, tarp jų ir Latvijos Daugpilio teatro spektaklį. Mažuosius žiūrovus užbūrė specialiai jiems sudaryta lėlių teatro spektaklių programa. Vienas laukiamiausių festivalio renginių – tarptautinis suaugusiųjų ir vaikų vokalistų konkursas Vitebskas 2015. Suaugusiųjų konkurse šiemet panoro dalyvauti 227 dalyviai, tačiau pristatyti savo šaliai buvo atrinktas tik 21 atlikėjas. Lietuvai atstovavo Martynas Kavaliauskas, kuris vienintelis iš Baltijos šalių pateko į finalo, o po visų konkursinių dienų jam atiteko 13 vieta. Iš tikrųjų, tai man turbūt tai pirmas toks didelis festivalis, kad yra kažkuris į užsienį vyksta, kad atstovauju Lietuvą, tai yra didelė garbė ir man pačiam didelė patirtis. Reikėjo, kadangi atlikti vieną lietuvišką, vieną slavų kalbą ir vieną pasaulinį gitą, tai kaip ir vyko paieškos, tai per visokius manomus tinklus internetinius, tai ieškojom, kuri daina atitiktų geriausiai mane, kuri galėtų turėti kažkokią mintį, kažkokią idėją, tai būtent mes šiandien dainavom slavišką dainą, ukrainietišką kalbą, tai buvo apie vienatvę, apie tai, kad tu esi vienas paliktas, kad ir dėl to mano rankos yra kaip ir simboliai viso šito mano pasirodymo, kad aš kaip ir surakintas esu būtent tokio vienumoje. Kaip teigia Martynas, pagrindinis jo tikslas buvo ne laimėti, o tapti matomam ir parengti kitokį išskirtinį pasirodymą. Jis džiaugiasi, kad viskas pavyko taip, kaip ir buvo planuota. Kaip ir Lietuvos atstovas, daugelis dalyvių džiaugiasi naujomis pažintimis, įgyta patirtimi bei galimybę dainuoti vienoje iš didžiausių scenų. Dalyvavimas šiame konkurse yra laiptukas aukštyn. Man nerūpi joks rezultatas, tačiau man svarbu, kaip aš pasirodysiu, nes aš atstovauju savo šaliai, o tai didžiulė atsakomybė. Aš dainavau toje pačioje scenoje, kurioje savo pasirodymus rengė žymiausi pasaulio atlikėjai. Dainavau komponuojant Baltarusijos nacionaliniam orkestrui. Man tai kaip pasaka. Šiemet konkurso dalyvius vertino tarptautinė komisija, kurią sudarė žymus atlikėjai iš Didžiosios Britanijos, Švedijos, Rusijos, Latvijos, Serbijos, Brazilijos, Baltarusijos, Ukrainos ir Azerbaidžano. Kai mane pakvietė tapti konkursinės programos komisijos pirmininku, aš iš karto sutikau. Buvau daug girdėjęs apie šį festivalį, mačiau jį per televiziją, bet apsilankyti jame neteko. Tai pirma. Antra, esu NVS šalių humanitarinio bendradarbiavimo fondo, kurį sudaro 8 šalys tarybos pirmininkas. Noriu pabrėžti, kad šiandien tai ko ne vienintelis šiuolaikinės estradinės dainos festivalis visoje NVS teritorijoje. Žmogus, kuris turi talentą, gali pateikti prašymą dalyvauti šiame konkurse ir tikėti sėkmės bei būti įvertintas. Aš labai džiaugiuosi, kad esu čia. Man didelė garbė būti vienai iš komisijos narių. Mano kaip dainininkės karjera irgi prasidėjo nuo dalyvavimo talentų konkurse. Todėl aš suprantu, kaip konkurso dalyviai jaučiasi, jų jaudulį. Man pasirodymai patiko, išgirdau keletą labai įdomių balsų. Įdomiausia man kitokie nei visų išskirtiniai balsai. Svarbiausia, ne tai, ar tu gali padainuoti, o kaip tu tai darai. Man svarbus autentiškumas, balso unikalumas. Visi pusfinalį įveikę atlikėjai finale turėjo atlikti dvi dainas. Jau po pirmos dienos į priekį išsiveržė ir savo balsu visus pakerėjo atstovas iš Kazakstano Dimašas Kudaibergenas. Jis ir gavo pagrindinį festivalio Grand Prix apdovanojimą. Pirmą vietą užėmė Baltarusijos atstovė Valerija Gribusova. Grand Prix tai nėra pagrindinis dalykas. Svarbiausia, kad tave išgirstų, kad žmonės žinotų, jog yra toks atlikėjas kaip aš, kad mano muzika teiktų jiems malonumą. Man svarbiausia yra tai, kad žiūrovai mane atsimintų. Gal tai nuskambės nekukliai, bet aš ilgus metus dirbau tam, kad gerai pasirodyčiau festivalyje. Dainuoti prieš tokią komisiją yra labai jaudinantis dalykas, nežiūrint į tai, kad aš esu tinginys. Buvau labai gerai paruošta šiam konkursui.
Mūsų žmonės yra labai svetingi, taigi manau, kad ne tik aš, bet ir visi dalyviai jautėsi kaip namie. Aš labai džiaugiuosi dėl savo pasirodymo, mane labai džiugina nuoširdumas, kuris klinda iš žmonių. Daug kas prieina prie manęs ir apdovanoja gražiais žodžiais. Daug kam patiko mano pasirodymas ir aš nuoširdžiai tuo džiaugiuosi, esu labai laiminga. Viskas yra labai gerai, užlipau ant scenos ir pajutau didelį malonumą, mėgavusi tą akimirką, dainavau ir skridau. Menų festivalis Slavenski bazar pasibaigė. Svečiai ir dalyviai išsivažinėjo į skirtingas šalis ir miestus. Tačiau kartu su jais po visą pasaulį pasklido šilti prisiminimai, patirtos ryškios emocijos, kūrybinis įkvėpimas ir energijos pliūpsnis, kurių buvo kupinos visos festivalio dienos.